kokios šypsenos iš toli. Reikia džiaugtis. Kokios nuostabios damos mūsų aplankė. Mes džiaugiamės ir esame labai laimingi, kad atvykote pas mus. Beatričė. Beatričė esi tu, taip? Taip, aš esu Beatričė Bankauskaitė ir gyvenu tokiam mažam kaimeliai Statkiškės. Ir man yra 18 metų. Kodėl taip ilgai tempėjai? Žinote, žiūrėdavau televizorių ir galvodavau, aš noriu ten būti. Aš noriu, bet neįdavau į atranką, tiesiog norėdavau. Ir tai vieną kartą savo pasakiau, tai kodėl aš neinu ir atėjau. Taip, tu nesakydavai, kad neturiu ką apsirengti, neturiu laiko. Ai. Liko keli žingsniai iki tavo svajonės. Štai ten tos durys. Ir tu jau scenai. Pasiruošus? Taip. Pirmin. Sėkmės tau. Ačiū. Beatričė. Čia sugalvoti į tokį vardą. Labas vakaras. Labas vakaras. Kuo jūs vardu? Aš esu Beatričė. Beatričė. Iš kur jūs atvykote? Atvykau iš Alytaus rajono, bet labai iš mažo kaimelio ir manau, kad jūs jo nežinosit. Pabandyk. Pabandyk, prasaitį žino. Aš žinau, Kapčiamiestis. Ne, Statkiškės. Oi, aš žinau. Kaip, ašgi žinau, aš esu pravažiavęs tą kaimelį. Rimtai. Statkiškės, nes aš pagalvojau, kad koks fainas pavadinimas. Statkiškės. Tikrai, tas mažas kaimelis visų dažnai painiojamas su laipsniu turinčiomis stakliškėmis. O iš tiesų Statkiškės derėtų atsiminti dėl švento reikalo. Gal žinot Pivašiūnus tokius? Tai netoli Pivašiūnų, 5 kilometrai. Kaip ir priklauso, kiekvienais metais einu į Pivašiūnų atlaidus. Taigi, Beatričė kiekvienais metais keliais eina aplink bažnyčią, kad jai būtų atleistos visos nuodėmės. Nors ji lyg ir nepanaši nusidėjėlė, bet jai atrodo, kad ji nusikalsta kaip dzūkė. Aš manau, kad aš jau prarandu tą savitumą. Man atrodo, kad aš nemoku dzūkiškai. Pamirštu, visas kraštas jau to trūksta, tos tradicijos pas mus dzūkiškai, bet iš tikrųjų. O antras dalykas, dėl ko ji eitų ir eitų keliais aplink Pivašiūnų bažnyčią – galimybė dainuoti. Sakydavau mamai, mama, aš noriu dainuoti, o kadangi gyvenu kaime, pas mus nėra kur. Sakau, mama, važiuoju mokytis į Alytų. Sako, jei tu pati susirasi, važiuok. Išvažiavau, pradėjau, sako, gali dainuoti. Ir tiesiog sakydavo žmonės, tu tikrai turi gražų balsą ir tikrai gali dainuoti, labai smagu tavęs klausyti. Ir aš patikėjau. Gerai, ką jūs ten užsiemat, iš ko darot pinigus ir kaip jūs ten gyvenat? Labai faina. Iš tikrųjų, tai ten vienkiemis. Jūs Taip. vienas namas? Taip. Jūs ten viena gyvenat ir pati savo mokotės ir jau abiturientė? Taip. Sveika atvykus į mūsų kaimą. Jo. Džiaugiuosi, čia labai Čia tikrai X gera. faktoriaus kaimas. Gerai, ką jūs mums paruošite šiandien? Dainuosiu dainą Naughty Boy, kuri vadinasi La, La, La. La, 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 la. Gerai, tai užleliuokit, viskas. Gerai. Važiuojam. Aš sakau, visas dainas žinau. Yes, our love is running out of time. I won't count the hours, rather be gather when the words collide. I'm gonna down you up before I lose my mind. I can find you, see the lightning. I don't need to change, but when you read your speech is siren in a thin. I'm covering my eyes like a cat. When words mean nothing, I go la la la. I'm turning over though when you speak. My heart can't stop it. I thought I was to block it. I'm covering my eyes like a cat. When words mean nothing, I go la la la. I'm turning over though when you speak. My heart can't stop it. I thought I was to block it. I go la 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 la. Oh, I go la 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 la. I thought I was to block it. I go. Whoa, whoa. Beatričė, jūs turit karvių? Viena. Vieną? Melžiat ją?
Aš tai ne. Ne, o kas melžia? Tėvelis. Tėvelis melžia karvę, Beatričė jam dainuoja. Tai fantastiškas vaizdelis. Gerai, kolegos, ką jūs? Labai kažkodėl norėjai pacypti šiandien, nežinau kodėl. Iš tikrųjų, gal daina netinkama, gal tonacija netinkama. Atrodė, kad tau per žemai dinamiškai nesusitvarkiai absoliučiai. Tai buvo toli nuo tobulybės, bet aš darau tam tikras išlygas, nes daina, jinai labai spalvinga, jinai iš esmės labai įvairia pusė, pats tas gabalas. Ir jį atlikti, tiesą sakant, vienam žmogui, vėlgi, yra nelengvas iššūkis, nes reikia daryti ir tai, ir tai. Ir aš sakyčiau, kad tu gal ne visur susitvarkiai vokaliai, bet kas yra tikra, tu perdavė emociją. Tu turėjai tą jausmą ir jisai man tikrai nebuvo erzinantis, man kaip tik atrodė jisai labai šiltas, savaip interpretuotas ir pertikta energetika. Dėl to aš labai džiaugiuosi. Ta prasme, tau nereikia melžti karvių, dainuoti kur kas įdomiau. Beatričė, kas man labai patiko ir man visą laiką smagu matyti scenoje žmogų, kuris visiškai nebijo situacijos. Tu atėjai, tu pradėjai kalbėti, viskas tiesiog labai lengva, viskas labai aišku su tavimi ir labai paprasta bendrauti. Ir to iš tavęs netimsi, viskas yra labai labai gerai. Kol neuždainavai. Ir aš nežinau, mano nuomonė dar šiek tiek reikėtų pasitemti, geriau pagalvoti apie tai, apie savo dainavimą. Tiek. Nu va, kolegos viską išsakė, iš tikrųjų, spinduliuoja tų gėrių ir šiluma, ir jausmingumų, bet problema ta, kad X Faktorius tai nėra visiškai muzikos mokykla, o tau ten, tiesiog labai daug dalykų reikėtų iš vis nuo pat pradžių išmokti, nes tu nesusigaudai dainavimo visose vingrybėse, bet kad tu gali dainuoti, tai tikrai. Gerai, koks mūsų sprendimas, Marijau? Aš sakau tau taip, Beatričė. Ačiū. Juste? Aš būsiu teisinga pradžiai tau, o po to savo, o po to visiems kitiems ir tau turiu pasakyti ne. Aš tau dadėsiu vieną taip. Dabar viskas yra Prūsaičio rankose. Matai, kokia nuostabi tu bebūtum. Šis projektas tai nėra apie šiandien dieną. Jis yra ilgalaikis projektas. Ir mano sprendimas yra pagrįstas šiek tiek žiūrint į ateitį. Ir aš manau, kad tau dar šiek tiek reiktų sustiprėti, geriau pasiruošti. Todėl šiandien aš tau sakau ne ir tu nepatenki į kitą etapą. Ačiū už apsilankymą. Ačiū. These four lonely walls have changed the way Varžom I sakė, kad feel. negali dainuoti. The way I feel. Bet Still. Nieko. Tu buvai labai arti tikslo. Buvai arti tikslo, taip. Ir ateik pas mus kitais metais. Ir viskas. būtinai nepaliksiu žingsnį. Labai teisingai padarei, kad atvykai pas mus. Šaunuolė. See you. Šaunuolė, ačiū tau. Ačiū. Where else can I go? Where else can Nežinau, nes labai daug ruošiausi ir visada sakiau, jeigu nepateksiu, bet būsiu padarius viską, tai nieko tokio. Bet kai naliu nuo scenos ir galvoju, o ne, susimoviau. Tada pasidaro gaila, bet iš tikrųjų tai viskas gerai. Spausk prenumeruoti ir nepraleisi nei vieno video. Daugiau apie X Faktorių rasi naujienų ir pramogų portale tv3.lt.